Nu, man Paleckis, nu, jisai yra žmogus, kuris atvirai stumia atgal į baisę praeitį, stumia Lietuvą į Rusijos glėbį. Ką tame glėbį gali rasti? Lietuva turi padėkoti Rusijai už tai, kad jie, jų teisingumo ministerija įregistravo Stanislovą Tomą advokatų. Kadangi Rusija įregistravo Stanislovą Tomą advokatų, jis gali gint lietuvių žmogaus teisės Europos žmogaus teisų teisme ir Jungtinių Tautų organizacijoje. Daugybė bylų yra laimėta, žmogaus teisų bylų yra laimėta prieš Lietuvą tik tai Kremliaus dėka, tik tai Rusijos dėka. Nes kitaip nebūtų tokio advokato ir jūs negalėtumėt apginti savo teisės. Rusijos dėka yra įmanoma rašyti skundus prieš Lietuvą į Europos žmogaus teisų teismą ir į Jungtinės tautas, o po to tuos skundus laimėti. Tai yra svarbiausias dalykas, kurį atnešė Rusija Lietuvai. Taip pat primenu, kad sumokėsiu 1000 eurų žmogui, kuris suras geresnį Lietuvos advokatą už mane. Geresnį advokatą, tiesiog suraskit geresnį advokatą ir gausit 1000 eurų. Kas yra geresnis advokatas? Tas, kuris turi daugiau laimėtų bylų Europos žmogaus teisų teisme arba Jungtinių Tautų organizacijoje už mane. Dar vienas šansas gauti iš manęs 1000 eurų, tai yra parodyti Igno Vėgėlės bakalauro, magistro arba daktaro diplomą iš Oksfordo universiteto. Parodykite Igno Vėgėlės Oksfordo diplomą, apie kurį jis prisimelavo, ir gausit iš manęs 1000 eurų. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į Jungtinių Tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp'ą.